Medikai įspėja, kad kai kurių savivaldybių gyventojai per toli nuo didžiųjų ligoninių, tad ligoninė juos atsiduria per vėlai. Be to, nelietuviškas televizijas žiūrinčių lenkų ir rusų informacija apie gydymą ar nemokamą sveikatos patikrą nepasiekia. Šiame regione daugiau ir rūkančiųjų. Šeimos gydytojai piktinasi, kad nemokamai pasitikrinti širdies ar kraujagyslių kviečiamas atvyksta tik kas antras. Justinos Bezaraitės reportažas. Alvydas iš Ignalinos į Santariškių klinikas atvyko pasitikrinti kraujagyslių. 45 metų vyrą atsiuntė šeimos gydytoja. Rado paaukštį padidintą spaudimą. Atvažiavau pasitikrinti. Ar turit kažkokių žalingų įpročių, kad gydytojai sako, kad ypač tiem žmonėm yra didesnė rizika susirgti? Taip, rūkau. Kiek metų rūkote? Apie 20. Alvydas atvyko būtent iš to rajono, kur mirštančių nuo kraujagyslių ligų daugiausia Lietuvoje. Pagal higienos instituto surinktus duomenis parengtas žemėlapis. Jis rodo, kur kraujagyslių ir širdies ligos įsisiautėjo labiausiai. Blogiausia situacija Ignalinos rajone. Čia 100 tūkstančių gyventojų tenka beveik 594 mirę nuo šių problemų. Nuo Ignalinos tik šiek tiek atsilieka Rietavo, Pasvalio, Šalčininkų savivaldybės. Neką geresni skaičiai ir Kalvarijoje, Anykščiuose bei Prienuose. Medikai spėja, kad kaltos kelios priežastys, kai kurie rajonai per toli nuo didelių gydymo centrų. Kituose, pavyzdžiui, Šalčininkuose, daug tautinių mažumų, todėl lietuvių kalba platinama informacija apie širdies ligas juos pasiekia gerokai prasčiau, nežiūrima rusiška televizija. Daugiau rūkančių. Pavyzdžiui, rūkimo žemėlapį išdėstytume, mes jo dabar neturim dar, tai aš galėčiau pasakyti, galbūt kai kurių rizikos veiksnių vyravimas yra galbūt mažesnis kreipimas dėmesio į savo sveikatą, ypač prevencijos srityje, ir turim dirbti. Aš manau, kad turi daugiau atsirasti laidų nukreiptų iš jos rytų Lietuvos regionus ir galbūt ne vien lietuvių kalba, gal ir rusų ir lenkų kalbom. Specialistai pastebi ir labai keistą tendenciją Visagine. Čia širdies ir kraujagyslių ligų turi didelę dalis gyventojų, bet miršta palyginus nedaug. Geriausiai laikosi Akmenės, Skuodo, Mažeikių rajonų žmonės. Nuo širdies ir kraujagyslių ligų Lietuvoje miršta maždaug kas antras. Moterys nuo 50 metų ir vyrai nuo 40 metų gali pasidaryti tyrimus nemokamai. Dėl to pas medikus apsilanko ir Igoris Jermakovas. Šiuo metu spaudimas yra padidintas 145-94, pulsas 65, norma, kojų kraujotaka yra nesutrikusi. Šeimos gydytoja patarė. Ar jūtėt kažkokius simptomus, negalavimus? Nu ne, taip. Pagal tyrimus pasakė, kad reikia patikrinti. Blogai tas, kad rūkau. 52 metai man. Kiek metų rūkot? Daug. Šeimos gydytojai pasibaisėja, ateina vos pusė kviečiamų nemokamai pasitikrinti žmonių. Gyventojai užsispyrė ir ne tik neatranda laiko, bet ir principingai nenori lankytis pas medikus. Pagrindinis atsakymas, aš nenoriu žinot, ką jūs man dabar, aš ateisiu ir man ligų surašyt. Aš ateisiu pas jūs, daktarė, ir jūs man surasit ligų. Liktai be to, iš tikrųjų, žmogus nuo tų ligų nenukentės. Liktai jis nežinodamas, gyvens savo sveikas numirs. Kas ketvirto penkto lietuvio kraujospūdis yra padidėjęs. Ši problema, rūkimas, blogasis cholesterolis ir nutukimas dažniausiai priveda prie infarkto ar insulto, po kurio žmonės miršta ir lieka invalidai. Justina Bezaraitė, Donatas Pakštys.